Žalgiris dar vieną triškinamą pergalę iškovojęs, dabar paveja vidurio linijos taisyklę, pažeidžia Grigonis. Paveja turnyro lentelėje lyderį Klaipėdos Neptūną, po 9 pergalės ir vieną nesėkmę turės abie ekipos. Trečioje vietoje Vilniaus Rytas iškovojęs 2 pergalėmis mažiau. Dzūkai su pieno žvaigždėmis prienus. Na, nereikia pamiršti, jog Vytenis Lipkevičius yra vertinamas ir už savo gerą darbą gynyboje, dabar pražanga Vyteniui. Na, nedaug pražangų reikia kalbėti ir apie tą momentą, ir vieni ir kiti tik antrame rungtynių kelinyje surenka pražangų. Na, čia situacijos pakartojimas, čia jau Rokas Tirčevičius žaidė ne visai leistinai, na, dabar jau Domantas Šeškus prieš Siliai ir ateina į pagalbą Kšištofas, čia Šeškus gali būti, jog tai bus peržiūra. Šeškus nori eitinti sunaus. Ramina Šešku, Jurgis Laurinavičius demonstruoja titanišką kantrybę, pagrindinis šių rungtynių arbitras. Mes pamatysime incidento pakartojimą po to, kai prasižengė galimai Šeškus, tada galbūt buvo papildomas judesys alkūnė, žiūrim. Ir atsiminkime, jog pagal naujas taisykles kiekvienas judesys į veidą yra dabar traktuojama kaip nesportinė pražanga. Tikrai buvo. Jokių abejonių nėra. Taip, Domantas Šeškus. Jau matėme tokį momentą, jūs dar kartą galėsite pasižiūrėti, kas yra kitose arenose. Didžiai Siliai ten karščiavosi, kaip tai vertina arbitrai. Nesportinė. Taip. Thank you.